mes esam sukurti pagal Dievo atvaizdą, pagal Dievo paveikslą ir panašumą ir jam priklausom. Šiuose mišiuose melsimės už Vidmantą ir Donatą, jūs prašėt savo vaikus pasirinkti, ir už Simoną, prašytum jai sveikatos visokeriopas ir fizinės, ir dvasinės, aišku, visų jūsų maldas, visų mūsų maldas, tas mišės yra atnašaujamas tom intencijom, tai nėra tik tai, kad viens kai žmogus, kur paprašo, kad mes save aukokim Dievui, vieni kitus aukokim Dievui, pasivestim jam, kad tikrai būtume jo atvaizdas ir paveikslas šiam pasaulyje. Vardant Dievo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, Dievo mūsų Dievo ramybė, Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė ir Šventosios Dvasios paguoda, tebūna su jumis visais. Broliai ir seserys, mes esam to atvaizdu, bet dažnai prarandam panašumą į Dievą. Būnam apsinešę visokiausiais dalykais savo gyvenime, kuriuos vadinam nuodėmėm. Tai melskim dabar Dievą, kad Jis atleistų mums nuodėmės, melskim jo gailestingumą, pripažindami, kad esame nusidėjėliai, kad būtume verti dalyvauti šiuose mišiuose ir priimti Jėzų. Visi kartu. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais ir apsėdimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai seserys, melsti už mane, Viešpatie Dievą.
Visagali amžinasis Dieve, tikinčių į sielų šviesą, visą pasaulį pripildyk savo garbės, visoms tautoms reikš savo spindesių. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Visatos kūrėjas ir mano leidėjas, pastovė buveinio brolį. Jis tarė, Jokūbo šaly tu gyvensi, aš tau Izraelį skiriu paveldėti. Seniai dar prieš amžius mane jis sukūrė ir niekad per amžius aš būt nepaliausiu. Pradžioj tarnavau jam šventojui padarytai, paskui įsikūriau Alsiono kalno. Miestėjo pagaudam, radau aš buveinę. Jeruzalėje visą turiu dabar valdžią. Garbingoj tautoj aš įleidėjau šaknis. Paveldėjau man viešpaties skirtąją dalį. Į Dievo žodį. Dėkojame Dievui. Iš šventojo apaštalo Pauliaus laiško
Efeziečiams. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimino mus Kristuje visokiojopą dvasinę palaimą danguje, mūsų išsirinkdamas jame prieš pasaulio sutvėrimą, kad būtume šventi ir nekalti jo akivaizdoje. Iš grynos meilės, visų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus pas Jėzų Kristų, tapti jam įsūniais savo malonės pilnumo šlovę. Jei jis apipylė mūsų vardan mylimojo sūnaus. Todėl ir aš, išgirdęs apie jūsų tikėjimą viešpačiu Jėzumi ir apie jūsų meilę visiems šventiesiems, nesiliauju dėkojęs už jūs, prisimindamas jūs ir melsdamasis, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus Dievas, garbingiausiasis Tėvas, suteikti jums išminties ir apreiškimo dvasą, ir jūs galėtumėte jį pilnai pažinti, kad apšviestų jūsų dvasios akis, ir jūs pažintumėte akis, į kurią jūs esate pašaukti, koks jau garbingo paveldėjimo turtas šventųjų tarpe. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę Tėvo viengimo sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Jonas apie jį liudija ir skelbė. Čia tas tai, apie kurį aš kalbėjau. Tas, kuris paskui mane ateis anksčiau už mane yra buvęs, nes jis už mane pirmesnis. Tikrai, iš jo pilnatvės visi mes esame gavę malonę po malonės. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Dievo niekas niekada nėra matęs, tik tai viengimis sūnus, Dievas, Tėvo prieglobstyje esantis mums jį apreiškia. Girdėjote viešpaties žodį.
Kažkaip dabar į pabaigą Evangelijos atsiminiau Erlicko posakį. Žmonės visi ieško Dievo. Jis sakė, jeigu manęs tokie žmonės ieškotų, aš irgi slėpčiaus. Kažkas panašaus. Ir kodėl aš tą atsiminiau? Todėl, kad tokia net kaip tema, atrodo, mes esame aišku išpažinę, to išvengsim tris karalius, Kristaus apsireiškimo šventę, dar būtent Kristaus apsireiškimo pagonims, tiems, kurie Dievo nepažįs. Ir šiandien net ir pradžios maldoje buvo irgi ta malda, kad išplistų viešpaties pažinims ir pagonių tarpe. Ir aišku, pagonis ieško Dievo įvairiausiais būdais, įvairiausiam apygom, kas kaip suprant, kas kaip įsivaizduoja. Ir kartais galbūt mes įsivaizduojam Dievą tokį statišką, kaip tą biliūną laimės žigurį, į kurį kaip į kalną reiktų įlipti, į ko, savom pastangom, kažkaip tai stengtis labai. Ir taip galim tarsi bandyti gyventi. Bet šiandien, klausant Dievo žodį, man tai daugiau būtų kaip tema, kad Dievas yra klajoklis. Jisai klajoja po šį pasaulį, panašiai gal net ir kaip net ir balto pasakojimas, kaip man močiutė vaikystė net pasakodavo, kad Dievas, sako, pasiversdavo žmogų ir jisai vaikščiojo žmonės, žiūrėjo, kas kaip ten ūkiniai gauname, kažką pamokint, kažką padaro, kažką nubaudžia galbūt. Tai toks tarsi vaikščiojimas tarp žmonių. Ir kodėl aš taip sakau? Todėl, kad pradžioj pirmam skaitiny mes girdėjom apie išmintį, kad ta išmintis, kuri buvo Dievo sukurta, kuri buvo kažkaip atėjusi iš Dievo, Senajame Testamente ta išminties tokia veikėja, tai labai įdomi, tokia nei šventa dvasia, nei toks dar Dievas asmo, bet vat išmintis kaip Dievo kūryba ir jinai vat turi krypti, nėra šiaip savo, kad kažkur tai kabantai vore, bet sako, Jokūbo šaly tu gyvensi, aš tau Izraelis skiriu paveldėti ir dar kaip ir kad, sako, pradžioj tarnavau jam šventųjų padangtį, paskui įsikūriau ant Zijono kalno. Tai mums sakytų, nu kokie čia dangčiai kažkokie, tai padangti ir kas tas, apie kokius čia Sijonus kalba, ne? Mes kartais galbūt irgi praklausom, bet man tai primena tokią vieną konferenciją, kurią aš prieš metus, daugiau kaip prieš metus girdėjau Jeruzalėje per Šventosios Žemės komisarų kongresą. Biblijos studijų to universiteto biblikum atėjo profesoriai, buvo konkreti konferencija apie šventovių, kaip atsirado iš šventovės, kaip to šventos vietos, šventvietės, kaip jos atsirado ir iš kur jos atsirado. Ir mes kartais akcentuojam, kad ten Jeruzalės šventykla, va, daug diskusijų galbūt ir yra ir politinių, ir sionistinių, ir nesionistinių, apie šventyklos atstatymą Jeruzalė, apie svietą pabaigą, apie ateimą Jėzaus ir taip toliau. Bet realiai, kai žiūri, vat būtent, ką Dievas daro, net ir šventam rašte, matai, kad net ir pradžioje ne viskas buvo šventam. Kad tai buvo ta padangtė, nežinau, kad Mozė turėjo padangtę susitikimo su Dievu palapinė dykumoje, kur eidavo kalbėtis su juo. Paskui ta buvo pastatyta skrynė Šiloje, buvo, kur Samuelis išgirdo savo pašaukimą ir beje tų tokių šventvečių tarsi buvo, kol galiausiai, aišku, viskas iš to tokio klajokliško Dievo, kai jis su klajokliu ir kūrė supratimą savo apreiškimą, galiausiai, aišku, įsikūrė viešpats Jeruzalės arba ant Sijono kalno su savo ta visa išmintim, kur aišku, ant kito kalno, Morijos kalno yra šventyklos vieta, bet tam vieta vienintelė Dievo. Samariečiai ten turėjo kitą Gerazimo kalną. Ir tarsi, va, toks tarsi ieškojimus, vaikščiams, bet aš tai siūlyčiau žiūrėti ne tiek kaip į žmonių pastangas, bet kaip į Dievo planą, kad Dievas jisai formuoja mūsų tikėjimą. Ir daug, kad ne tik tai Jeruzalė, kur mes girdėjom pirmo skaitinio pabaigoje,
nusileidžiančią Jeruzalę iš dangaus. Ir aš atsimenu, žemė, kaip broliai kalba apie Jeruzalę, kartais susimaišę, sako, apie kurią čia Jeruzalę, ar žemišką kalbę, ar tą dangišką jau kalbę Jeruzalę. Ir tai yra tas įvaizdis būtent bažnyčios, kad Dievo planuose ne tai, kad Dievas turi ateiti šiandien gimt kūdikiu, bet jo plane yra tai, kad jis apsigyventų savųjų tarpę. Juos savo ir per tai buvo iškelia, aišku, mesijos Jėzaus ateimui, kur mes tam kalėdų laikotarpį ir švenčiam. Būtent tą Jėzaus ateimą, kaip sakome, gėdojom žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Rytoj, kas švesim trijų karalių šventę, tai mes ateisim su tais karaliais pripažinti. Tie trys karaliai irgi net įdomi istorija yra, kodėl Betlėjaus bazilika persai nesugriovė. Kai persai užkariavo šventąją žemę 7 amžiui, jie ant bazilikos pamatė trijų karalių atvaizdą ir jie buvo persiškai apsirengę. Tai vardas vardinio akies nekerta, ne? Tai persai paliko, Betlėjaus bazilika nesugriovė, nes praktiškai visos Bizantijos laikų bažnyčios ir bazilikos šventoj žemės buvo sugriautos persų. Ir tai reiškia, tie pagonys, jie ateina pagarbinti viešpatį Jėzų, išpažint, kad jis yra karalių karalius, kad jis yra tas mesijas atėjęs į šią žemę ir tam, kad apsigyventų. Ir aišku, iš daug šiam laikotarpį irgi kalbėjau apie tą vienimąsi su Jėzų kvietimą, jo į savo gyvenimą, į savo širdį, apie komuniją. Bet galim dar vieną pamąstyti dalyką, kaip tiksliau, kodėl tas Jėzus atėjo ir kas dabar vyks toliau, nes mes nuardysim greitai jau prakartėlės, nuardysim eglutės, baigsis kalėdų laikotarpis ir grįžtame kasdienybę, tarsi, nu, lempučių, nebėra eglučių ir viskas kaip buvę. Bet realiai nepamirškim, kad Jėzus yra atėjęs atlikti išganimo misiją ir jis tą daro būtent savo gyvenimu, savo mokymu. Ir galiausiai savo kančia, savo mirtim, savo palaidomu ir prisikelimu, kad jis numiršta ant kryžiaus ir prisikel. Ir tai tegul ves mumis per tą eilinių metų laikotarpį, kada vėl sugrįšime tas eilinės savaitės, nepamirškim to Jėzaus ateimo ir supraskim, kokiam laikė tada mes gyvenam, kad mes gyvenam tam viešpaties darbo laikė, kad viešpats darbuojas dėl mūsų išganimo. Dar labiau, kad ne tik tai Jeruzalė, ne tik tai kiekviena bažnyčia, kur išplito būtent Jėzus, jisai ateina kiekvieną žmogų per bažnyčią, nes jau jis atlikęs būtent tą savo išganimo darbą, savo kančią išgyvenęs, tiksliau neišgyvenęs, o numiręs nuo kančios, palaidotas ir prisikėlęs, jisai padaro tą padangtę, va tą kaip ta išmintis, kur apsigyveno iš pradžių padangtį, paskui ant Siono kalno šventykloj. Tai Jėzus būtent tą per savo kančią mirtį ir prisikėlimą padaro realybę, kad į mūsų gyvenimą ateina šventoji dvasia. Kad mums yra įmanoma tiems žmonėms, kurie buvom sukurti iš tos valios, išsirinkti Dievo, ne iš reikalo, kaip mes girdėjom antram skaitiny, sako, iš grynos meilės, laisvus savo valios nutarimu jis iš anksto paskyrimus per Jėzų Kristų įsūnį, savo malonės kilnumo šlovį. Ir būtent tai yra tas Dievo planas, kad ta šventykla, jeigu atsiminti dar tą konferenciją, miškai, kad tos šventyklas vystės, jos keliavo iš vietos į vietą, kol galiausiai Dievo planuose šventykla tampa mes patys. Mes patys esam sukurti tam, kad apgyvendintume viešpatį Dievą per šventę dvasę, gavę šventę dvasę, dalyvaudami bažnyčios gyvenime, dalyvaudami ir sakramentiniam gyvenime, kad mes būtume pripildyti Dievo dvasios, pripildyti šventosios dvasios. Ir tada gaunas, kad tas žodis, kuris tam kūnu, jis gyvena tarp mūsų ir šiandien. Ne tik tai gyveno tarp mūsų, aš nežinau, kodėl toks vertimas ir lietuviškai žodis tapo kūnu ir gyveno, tarsi praeitį gyveno.
prisėdame, bet pavyzdžiui, lotyniškai tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų, tai sako verbo karo factum est. Tai žodis tapo ir tai yra faktas. Va toks vertimas yra. Tai visai neblogai, sakyčiau, kad žodis mano kūne, mano gyvenime, jis gali būti faktų. Tai faktų net ir iš to žodžio yra net daryti, gali per savo darbus įkūnyti viešpatį ir taip būt tais tabernakuliais, tom šventyklom, kuriuos padarom realią bažnyčią šioje žemėje ir būtent sudabartinam Dievo buvimą, Dievo įsikūnymą savo gyvenime. Nežinau, jūs dažnai apie tai mąstot savo kasdienybę, kai skutat bulbės, bet reikėtų pagalvoti, kad galima bulbės skusti šventai, kad galima vis dėlto gyventi su viešpačiu ir suprasti, kad mano gyvenimas yra Dievo planuose numatytas, kad Jisai man yra numatęs tą naują Jeruzalę, tą naują Jeruzalę dangų ir atsimindams švento Pauliaus laišką pirmąjį korintiečiams, kur sako, argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumyse gyvena Dievo dvasia? Ar nežinote? Sakai, kaip žinom, žinom. Ir džiaugiamės, ir dėkojam Dievui, kad mums, pagonėms, būtent per tą žydų tautą buvo apreikšta ta šviesa, apreikšta per tikėjimą, kad aš galiu priimti šventą dvasą, kad aš esu ją gavęs per krikštą, per sutvirtinimą, kad per komuniją vienijus su viešpačiu. Ir tai yra, kad žodis tapo kūnu ir, galim sakyti, ir gyvena tarp mūsų, ir kad viešpats ateina ir į mano gyvenimą. Ir tai yra mūsų net pašaukims, sakyčiau, kad mes tikrai siaurokai suprantam mūsų tikėjimą, jeigu mes vis dar kalbam, būdami krikščionis ir dažnai dami bažnyčiai ir galybės pamokslų išklausydami ir kartais visokių konferencijų, renginių, ko tik nori, dabar jau renginių pas mumis tikrai netrūks. Bet jeigu aš vis dar suprantu Dievą kaip tokį pagalbininką, kad man Dievas turi padėti, o kodėl nepadėti, jeigu sunku, kartais mes taip siaurokai suprantam Dievą kaip tokį kažkokį šalia esantį, atsiprašau žodį, daiktą, kuris turėtų kažką man daryti. Bet mes labai mažai mąstom apie vienybę su mūsų viešpačiu. Kad mes esam pašaukti tą vienybę ir vienimąsi su juo ir patys esam pašaukti į dievišką gyvenimą. Tai yra mūsų standartas. Tai mes negalime irgi įsikūnymą apmastydami sakyti, aš tik žmogus. Jėzus yra žmogus, bet ne tik žmogus. Jis yra ir Dievas, tarnas kūnis yra Dievo sūnus, viešpats Dievas, per kurį visą yra atsiradę, kaip girdėjome Evangelijoje pagal Joną šiandien, bet tada, jeigu aš žiūriu į save, aš esu žmogus, bet ar tik žmogus? Irgi ne. Per santykį su viešpačiu aš irgi turiu dievišką prigimtį, irgi dalyvauju dieviškam gyvenime. Ir jeigu mes tom tikėjimu gyvenim, tada mūsų gyvenime tikrai keičiasi. Jie darosi vis panašesnė į viešpaties Dievo, į to švenčiausias trybės santykį, būtent tą meilę santykį, savęs dovanojimą, priėmimą Dievo dovanos šventos dvasios ir, aišku, visos Dievo esybės ir esmės. Amen.
brangus broliai ir seserys, švęsdami Kristaus užgimimą, karštai maldaukime Dievą, kad padėtų visai žmonijai pažinti ir pamilti mūsų išganytoją Jėzų. Sakykime, išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame Dievę palaimos bažnyčiai, kad ji paskleistų tavo garbę visame pasaulyje. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame, kad žmonija taptų verta Kristaus atneštos taikos ir ramybės. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame, kad ligoniai ir apleistieji savo vargus mokėtų aukoti už žmonijos išganimą. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame, kad vaikai ir jaunimas Kristų pamiltų ir jo pavyzdžių sektų. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame, kad Kristus tikėjimu ir meilė mumyse pačiuose ir mūsų šeimuose atgimtų. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiame Viešpatie už Vidmantą ir Donatą, meldžiame už Simoną, aš jai sveikatos. Mąstymės pirmiausia fizinės, tavo Viešpatie valioj visi mes judam, esam, gyvenam, mūsų sveikata ir nesveikata yra tavo rankose, todėl atsiduodam Viešpatie į tavo rankas, nori būti tavo šventovėm, tavo šventyklom, prašom ateiti mūsų širdis ir gyvenam. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiam už mūsų geradarius, už mūsų parapiją, už visus, kurie palaiko pakutinu savo maldomu, savo aukomu, savo pagalba, darbais. Meldžiam atlygink visiems už jų gerumą. Išklausyk mūsų Viešpatie. Meldžiam už pranciškonišką šeimą, už mūsų provinciją. Palaimink kiekvieną brolį ir ypač meldžiam už artėjantį mūsų susitikimą, kuris prasidės šią savaitę. Meldžiam Viešpatie gausiems žmonių žmonių būrį. Išklausyk mūsų Viešpatie. Viešpatie mūsų Dieve, nuolankius tikinčiųjų troškimus, te paremia savo užtarimu švenčiausiai mergelė Marija, kurią išrinkai pasaulio išganytojo Jėzaus Kristaus motina. Prašome per Kristų mūsų Viešpatie. Amen. Atnešam Viešpačiui Dievui auką, yra Vaits, Vilma, Vima, Jovita pasitarnausiu krepšeliais, yra išraiška mūsų dovanų, kai dovanojo materialinius dalykus, bet svarbiausia, vėl nepamiršti to pašaukimo būti Dievo šventovė ir aukoti save pačius, kaip auka Viešpačiui Dievui, vietant altoriaus savo maldos, tai yra kas esam, tai yra brangiausia ir melsti būtume pripildyti šventos dvasios. Prisišvenčiai, Vardu tavo,
Šias atnašas Dieve te pašventina mums gimusis vienatinis tavo sūnus, kuris mums rodo tiesos kelią ir žada gyvenimą dangaus karalystėje. Jis gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpat su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiu Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatė, visagalį Tėvę, amžinasis Dievę. Slaptingų žodžių įsikūnijimų, nauja tavosios garbės šviesa mūsų dvasiai sužibo, įdant mes, regimai pažinę žmogumi tapusi Dievą, per jį pamiltume neregimasis vertybės. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę.
Thank you.
Viešpatie, mūsų Dieve, dėl šios šventosios aukos išnaikink mūsų ydas, išpildyk teisingus troškimus, prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Skelbimai tokie, kad jūsų laukia košė, kuri laukia. Laukia. Atšalas. Ne, atvėsus. Tai paragaukit košės, ar yra tokių žmonių, kur pirmą kartą čia? Visada, aš žinau, kad kiekvienas sekmadienį mums tai sveikinam jums atvykusius, būtinai paragaukit košės ir pasidžiaukit, vat gražiai gamtą, saulė šviečia, būtė žyčių, tai gerai viskas, tas mums yra, labai džiaugiamės, kad atvažiuojat ir aišku kviečiam į kromelį kavos, matot Robertą nėra, Robertas jau į gyvenimą pakėlė sparnus, tai gausiu aš pats įdaryt kavą jums, tai taip paremėt papatulimas mūsų gyvenimą čia, visą tą visokias būnį sąskaitas ir elektras ir kas kaip nori, ir kūra, ir dujas, tai vis prie to prisideda, tai labai ačiū jums. Rytoj yra trijų karalių iškilmė, tai kas jau nori kreidą pasišventinę parsinešti, ir ant durų užsirašyti palaiminimą, Kristus man sionim benedikat, CMB, arba kūrašku KMB, Kasparo, Merkelio ir Baltazaro vardai, tai rytoj ateikite mišes pas mums 6 valandą vakarys bus mišes, nors pirmadieniais oficialiai kaip ir nebūt, bet tokie iškilmė tikrai čia turi iš bet kur atsirasti, kad būtų. Tai, aišku, viskupai dabar gavo iš Vatikano tą tokį patvirtinimą, kad vėl sugražinama trijų karalių iškilmė yra į sausio 6, nebebus kilnojama į sekmadienius, tai kaip būdavo, nebesusigaudydavo, kad atinti trys karaliai, žiūrėk, jau žmogus ateikia bažnyčiai, jau tie trys karaliai iškeliavo atgal į Persiją. Tai dabar bus sausio 6 visada, ir jeigu taip bus, kad nu, žmogus neteikia mišės, jau sunkaus grieko nebus. Bet dvasinių nuopelnų irgi nebus. Žodžiu, žiūrėkit, ar grieką norite šventi, norite daug dvasinių nuopelnų turėti, kad Dievo malonė priimti tam Dievo šventovę. Tai tikrai kviečiam visus dalyvauti toj mišiuose, kas gali. Ar čia, ar kitur kažkur, tai švęsta Viešpaties apreiškimo iškilmė, beje, kuri senovė būtų daug labiau švenčiama negu kalėdos. Tai į tą trijų karalių iškilmė eina, jeigu breviorius skaito, tai matot, kad tekstai yra, dar mes kitą šventę turėsim Viešpaties krikštą ir dar yra Kanos vestuvės. Tai va, tie trys patie dalykai, kur labai mumis maitina. Dėl gimtadienio kažkaip pasitarėm, nusprendėm, kad mėnesio galės sveikinti visus mėnesį gimusius, bu kartais tai būtų pritrūkstų, ar kažko, tai visus zuikius vienu šūdų nušausim, tai bus geriau. Gal dar kažką reikia pasakyti, nieko? Tai būkit palaiminti, dabar priekit palaiminimą ir visiems gražaus sekmadienio. Viešpats su jumis. Nepalaimina jis visagalis Dievas. Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Dalytis Viešpaties malonės.
parabéns.